Tęsime laidą Nauja diena. Dvi dienos iki prezidento rinkimų. Ilgą laiką viešojoje erdvėje vyko diskusijos apie itin pasyvę ir nuobodžią prezidento rinkimų kampaniją. Paskutines porą savaičių matome kandidatų suaktyvėjimą ir vis dėlto ar tikrai to ir tikėtumėmės iš rinkimų kampanijos. Apie tai studijoje pasikalbėsime su viešųjų ryšių specialistu Mindaugu Lapinsku. Labą dieną. Labą, labą. Taigi, galbūt nuo to ir pradėkime, nuo tų diskusijų apie kompanijos nuobodumą. Prieš mėnesį tikrai atrodė nuobodžiai, ar dabar jau galime atsiimti šiuos žodžius, ar vis dėlto ta nuobodylų rinkimų kompanija taip ir liko. Na, pagalvokime, kodėl mes švenčiam, pavyzdžiui, Kalėdas, arba ten kokią Valentino dieną, ar šiaip kokią šventę. Tai išeini į gatvę, tu matai parduotuvėse dekoracijas, tu matai kažkokį tai na, sujudimą, matai tam tikras spalvas, simbolius ir panašius dalykus. Dabar išeitum į gatvę, sakykime, atvažiuotų koks užsienietis ar ufonautas, kad ir sostinės gatvėmis pavaikščiojus, nelabai tu matysi, kad kas nors vyksta. Nei yra daug reklamos, na, vienas kitas, o apskritai tai tylu ramu eilinė diena. Lygiai tas pats ir, pavyzdžiui, televizijose ar internete įsijungi, tai nematai nei klipų, nei na, nematai jokių dalykų. Taip yra izoliuoti tam tikros salelės debatai, kartais su visais kandidatais, kartais su keliais kandidatais, bet iš principo to tokio jausmo nėra ir neatmesčiau tikimybės, kad tikrai didelė dalis žmonių net nežino, kad vyks šitie rinkimai, arba kažkur tai giliai palaidota, gal kažkada tai vyks, bet kad artėja kulminacija rinkimų kampanijos, tai tikrai to nėra ir todėl vis tik sutikčiau su jumis, kad poveikis aktyvumui rinkėjų, jisai turėtų būti. Iš vienos pusės turbūt būtų galima svarstyti, jeigu jau paskutinę savaitę prasidėjusi tokia labai labai aktyvi rinkiminė kampanija, reklamos, skrajutės, plakatai, na, kad sąmoningas kandidatų sprendimas smūginę kampaniją pasirinkti ir taip užakcentuoti, kad dabar mes kandidatuojam. Vis dėlto dabar, jeigu mes šito nematom, ar tai gali būti, kad tai yra kandidatų supratimas, kad šitie rinkimai na, yra tokie daugmaž parodomieji, tik tais nes Nausėda laimės ir tai yra sąmoningas sprendimas nedaryti reklamos sau? Tikriausiai, kad tai yra sąmoningas sprendimas, tuo labiau, kad pasižiūrėkime, kas na, nuoširdžiai kovoja ir siekia šito posto. Rinkimai didžiajai daliai kandidatų yra toks truputį, kaip žinot, kvalifikacinis važiavimas per formulės lenktynės. Tai reiškia, kad tu nekovoji iš tikrųjų dėl prizo, bet kovoji dėl tam tikros geresnės startinės pozicijos arba Europarlamento rinkimuose, arba rudenį vykstančiuose Seimo rinkimuose. Ir todėl tu, na, testuoji tam tikras žinias, eini, pasisakai, kalbi, bet investuoti daug nenori, nes, na, kaip sakot, supranti, kad tikriausiai pinigų gali išleisti daug, rezultato neturėsi. Tuo labiau, kad kalbant apie pinigus, mes paskutinius kelerius metus, man atrodo, na, gal truputį jaučiam tokį kompleksą su politinė komunikacija, nes kandidatai irgi turi tam tikrą rezervaciją leisti pinigus, nors viešas kalbėjimas, ar skrajutės, ar lankstukai, ar laikraščiai, ar dar kažkas yra politikos dalis, bet jie kažkaip, na, bijo, ar tai gėdinasi, ateis pirmadienis, bus atiduotos ten ataskaitos, ar ten po antro turo atiduotos ataskaitos, na ir tada politologai pradės knebinėtis. O tai kodėl dabar išleidai 30 tūkstančių ten interneto reklamai, ar kokiam lankstukams, ar panašiems dalykams? Na ir kiti žmonės sakys, o baisu, kad ten kažkiek tai tūkstančių išleista. Ir dėl to kandidatai, norėdami apsisaugot nuo šito, sako, a, mai galas, geriau nieko nedarysiu. Jeigu, na, koks pavyzdžiui, liberalų sąjūdis būtų žinojęs, kad galima tai pigiai prasisukti, tai ko gero būtų kėlę irgi kandidatą, nes iš esmės didžioji dalis arba didžiajai daliai kandidatų, tikriausiai be Šimonytės, Vėgėlės ir Nausėdos, rinkimų kampanija yra, na, pavaikščioti čia Vilniaus centre iš vienos televizijos į kitą, pakalbėti, o šiaip, kaip yra tas rusiškas posakis, kandidatas miega, kampanija eina.
Pakalbėkime kiek apie debatus. Klausimų buvo paliestų įvairių, kai kurie kėlė itin aštras diskusijas. Visgi šį kartą gal ne apie kandidatų požiūrį ir jų atsakymus, bet apie elgesį debatų metu ir apie pagarbą vienas kitam. Ar buvo situacijų, kai na, kažkas nustebino gerąją ar blogąją prasme kažkuris iš kandidatų? Kaip bendrauja su kitais, kaip atsakinėja, kokia yra jo pozicija laikysena debatų metu? Na, kad nustebina, tai tikriausiai nelabai. Šiaip nesutikčiau su jumis apie ten korektiškumus, pagarbumus ir kad jų ten trūksta ar dar kažką. Na, pasižiūrėkim iš tikrųjų išsivyščiusiose demokratijose, kaip vyksta debatai. Angliškai daug žmonių moka, gali pasižiūrėti, kaip vyksta Jungtinėse valstijose debatai. Na, tai ten iš tikrųjų, na, bent jau ekrane, tai tos pagarbos ir ten kažkokio oponento gerbimo ir įsiklausimo tikrai nėra. Tu rinkėjams, kalbėdamas debatuose, rinkėjams turi pasiūlyti labai aiškų pasirinkimą. Su manim bus taip, jeigu be manęs, tai bus kitaip. O pas mus tie kandidatai, na, tie oficialūs debatai, tai šiek tiek labiau priminė, na, tokį protų mūšį, užduoda klausimą, teorinį, kuris šansų neturi, kad kažkada ir iškils kandidatui, ir apskritai tu gali pezėt bet ką, ir tu, na, atsakai klausimą, na, suprask, teisingai, neteisingai. Na, ką bendro, na, prezidentai, pavyzdžiui, turi su ten, nežinau, pensijų didinimu, ar ten kokia nors kita tema. Nieko neturi, bet tu teoriškai gali pasamprotauti. Ir čia šia prasme tikriausiai reikėtų žiūrėti, kuris iš kandidatų, iš principo geras kandidatas, jisai kiekvieną argumentą sugeba pasukti į savo pusę. Tai čia, na, šitas Vaitkus sugebėjo pasukti, kad padarysiu taip, kaip pas Putiną ir bus geriau, tai čia šia prasme jisai laikėsi nuoseklios linijos. Kiti kandidatai jos nelabai laikėsi. Na, Nausėda sakė, aš esu valstybės vadovas ir viską sutvarkysiu. Ingrida Šimonytė apeliavo į rinkėjų, na, tą racionaliąją dalį, kad, na, reikia abejot viskuo, nėra viskas taip paprasta ir panašiai. Ignas Vėgėlė, pradėjęs nuo ryškaus antielitinio tokio tono, kampanijos eigoje pasimetė ir pradėjo blaškytis po visą šachmatų, gal reikia sakyti, šaškių lentą, griebtis įvairiausių ir šūkių, ir kažkokių vizualinių sprendimų užklijuotom burnom ir panašiai. Na, žodžiu, žmogaus kompasas šiek tiek nusimušė irgi. Užsiminėt apie Jungtinių valstijų debatus, kaip vyksta. Gal galime sakyti tuomet, kad iš tikrųjų mūsų kandidatai dabar neišnaudoja debatų irgi kaip tam tikros arenos teatrališkumui didesniam pasirodymui, nes iš tikrųjų ir už kandidatų visą laiką yra palaikymo komanda sėdi. Matėme turbūt su plakatais tik tais Vaitkaus palaikytojus. Anksčiau rinkimuose kiek tekdavo stebėti, na, iš tikrųjų tų bent jau vėliavėlių kažkokių būdavo daugiau. Tai irgi neišnaudotas momentas. Absoliučiai neišnaudotas. Ir iš tikrųjų rinkimų kampanija, kaip politologai ar jūs žurnalistai norėtumėt, kad tai būtų kažkoks racionalus dalykas, iš principo tą, ką mes dabar matome, kampanija yra toks naktinis klubas, kuriame netiekiamas alkoholis. Tai tu kaip ir susirenki, kaip ir formaliai atseit, na, linksminamės ir iškaba kaba, bet to tokio, na, nevaržomų emocijų ir ten kažkokių nuotykių visiškai nėra. Ir šia prasme kandidatai išnaudotų, va, tiek ten ruošimuisi debatams. Tu įdedi, aš čia dabar sumušiu kaip va, boksininkai, kad būna, arba ten... Ką mes ten pamatom su tokiom įvairiausiom ten vėliavėlėm ar panašiai. Su piketais ir pasitikimais ateinančių žmonių į kandidatus labai puikiai galima nušvilpt arba Vaitkų, ar Šimonytę, ar Nausėdą. Na, įvairiausius tokius dalykus tam, kad pritraukti rinkėjus, kad jie matytų, kad, na, verda ir kunkuliuoja emocijos. Sporte mes žavimės ne tik tai ten krepšinį, ledo ritulį, futbolį ar bet kokiam kitam sporte, ne tik tai techniniu ten metimo atlikimu, bet ir taip pat žiūrime į veido išraiškas, domimės, kas ten komandoj ką padarė, kokie santykiai yra. Ir visų šitų elementų šitoj rinkimų kampanijoj, kadangi jinai yra nealkoholinė, nėra.
Žadėjau klausti apie padarytas kandidatų klaidas komunikacijos, vis dėlto mes labai daug visko aptariam, tai gal prie konkretesnio klausimo prieisiu. Apie Vėgėlės strategiją apeliuoti visą laiką į Nausėdą, nors iš tikrųjų, pagal reitingus žvelgiant, pagrindinė konkurentė yra Šimonytė. Kodėl tas sprendimas buvo taikyti ir atsakinėti Nausėdai, bet tarsi šiek tiek nuo šalyje paliekant Šimonytę, tarsi jinai nėra jam varžovė? Čia yra du dalykai. Vienas dalykas ir šiaip kaip gyvenime. Spręsk apie savo pasiekimus pagal tai, kas yra tavo priešas, pagal priešų didumą. Tai štai, jeigu tu išsirenki, kad tu dabar kovosi su lyderiu, su Nausėda, na tai per kurį laiką tu sakai, kad aš esu vienintelė alternatyva Nausėdai. Ir tokiu atveju tu na, pakeli savo markę. Taip sakant, tu dramblys su musėmis nekovoja ir taip aišku, kad dramblys laimės. Tai čia viena dalis yra. Kita dalis, neatmesčiau, kad jie pasidarė, pavyzdžiui, kokias nors apklausas ir tų apklausose uždavė rinkėjams klausimą ir pasižiūrėjo taip vadinamą antrą pasirinkimą. Tai reiškia, kad jeigu tavo kandidatas nepraeina, atsisako, numiršta, dar kas nors atsitinka, už ką balsuosi. Ir ko gero jie pamatė, kad Šimonytės rinkėjai, jie nepereitų Vėgėlei. Na, iš tikrųjų, nežinau, kas turėtų atsitikti, kad žmogus nuspręstų, ne, už Šimonytę nebalsuosiu, balsuosiu už Vėgėlę. Bet nuo Nausėdos galbūt kasnelį atkasti yra kur kas didesnė galimybė ir galbūt Vėgėlės pozicija, platforma yra artimesnė Nausėdai. Tokiu būdu jisai žmogui, kuris na, gal sviruotų arba duoda ten 6 balus Nausėdai ir 4 Vėgėlei, galvoja, kad jeigu dar truputį pastangų įdėčiau, galbūt šiek tiek galėčiau atkasti ir tokiu atveju pasididinti savo galimybės. Ir vis dėlto, vėl atsiremiant nuo reitingų, pirmas Nausėda, antra, trečia vieta sviruoja tarp Šimonytės Vėgėlės. Žvelgiant į visą situaciją, kaip buvo debatuojama, kaip vyksta kampanija, sakėte Vėgėlėje šiek tiek pasimetė jau debatų metu, kokios jūsų būtų prognozas dėl antrojo turo? Kas išeis? Nu, tų prognozių, tai čia mes galim kalbėti tik tai su tikimybėmis, žinoma, nes negalim absoliučiai kalbėti, nes jeigu pasakysiu labai tvirtai, tai jūs paskui manęs į laidas nebekviesite. Tai aš noriu, manau, kad vis tiek tikimybė didesnė yra Šimonytės, dėl to, kad būtent dėl tų priežasčių, kad Ignas Vėgėlė, jis nelaikė nuoseklios linijos ir kai rinkėjai gauna skirtingus signalus skirtingais laiku, tai dėl to na, dingsta tas pagrindinis motyvas. Vėlgi, pasižiūrėkime į Jungtines Valstijas, turime Donaldą, kuris labai sėkmingai gali kiek nuo 2016 metų su 4 žodžiais Make America Great Again, nuolatos kartodamas, gali važiuoti ant tų pačių bėgių. Politikoje politikams neužtenka vieną kartą pasakyti ir tada kalbėti kitomis temomis. Politikoje tam, kad žmonės atkreiptų į tave dėmesį ir suprastų, ką tu sakai, reikia kartoti tą pačią žinią. Šia prasme Vėgėlė to neįgyvendino ir dėl to, nepaisant to, ką rodo reitingai, aš manau, kad jis turės mobilizacijos, rinkėjų mobilizacijos atėjimo balsuoti problemą. Ir na, reitingai rodė tarp tų, kurie apsisprendė, reitingai žmonės atsakinėjo sėdėdami ant sofos, graži diena, nieko nereikalauja. Ir rinkimų apylinkė vis tik reikia atsikelti, ateiti, o jeigu gražus oras, o jeigu galva skauda, o jeigu draugai pakvietė krepšinį pažaisti, na, ko gero pagalvosi, viskas čia aišku, neateisiu ir Vėgėlė, manau, kad turi šitą problemą. Na, aišku, iš vakaro dar ir Eurovizija daug kas žiūrės, irgi klausimas, kiek norės kas atsikelt labai ir reikia balsuoti. Kampanija ne alkoholinė, tai tikėkimės, kad ateis. Ir dar labai trumpai, iš tikrųjų viešoje erdvėje buvo ir tam tikrų nuogastavimų, kad Žalimas nuo Šimonytės gali rinkėjų dalį nukasti ir dėl to Šimonytei bus sudėtingiau išeiti į antrąjį turą.
yra šita rizika ir vis dėlto Žalimas nėra toks stiprus kandidatas? Sunku pasakyti. Mes gyvendami Vilniuje, mes na, visi vaizduojam arba matom Žalimą ko gero didesniu, negu kad jis iš tikrųjų yra. Turim daug įvairiausių draugų, taip vadinamėme Facebook'o burbulę ir panašiuose dalykuose. Mes matome, kad na, jis ten ir kalba, ir kiti apie jį pasisako ir panašiai. Bet kaip yra likusioje Lietuvoje, ar netgi didžiuosiuose miestuose, kokios Žalimo pozicijos, pavyzdžiui, Kaune, ar kokiam Panevėžy, ar Utenoj, ar Marijampoliai, mes šito nežinom ir aš manau, kad jo na, reikšmingumas, esant Vilniuje, atrodo labai, labai didelis, tačiau išvažiuokime pagulėt prie Daugų ežero. Žalimas, kas tas Žalimas? Pirmą kartą girdim. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Su mumis buvo viešųjų ryšių specialistas Mindaugas Lapinskas, o dabar laidoje padarysime pauzę. Likite su mūsų kanalu.